You know, you know, you know, you know. Sveiki visi, su jumis vėl aš ir šiandieną žaisime Happy Wheels. Na, kadangi kai kurie jūsų prašė, kad padaryčiau antrą dalį, tad manau reiktų pratęsti. Šiandieną žaisime kitų žaidėjų sukurtus lygius. Nu, šiaip jie visi yra sukurti kitų žaidėjų, bet šitie yra, kaip čia pasakius, net nežinau. Gerai, kągi, kokį mes čia galėtume pažaisti. Mirties ratas, pabandykim. Palaukite, įsijungsiu garsą, nes aš jį buvau išjungęs netyčia, nes labai garsi muzika. Gerai, įsitariam šitą ir riedam. Gerai. Oi, Jėzus Marija. Gerai. Nebuvo taip sudėtinga. Childish Knife Throw. Vaikiškas peilių metimas. Kągi, pabandom. Pataikiau į moliūgą. Oi, velnės. Nepaimu kardu. O, į arbūzą. Reik pataikyti į vaiką. Fuck. Na gerai, man nesiseka mėtyt peilių. Reikia nors kitką pamėginti. Only for pros. Tipo, tik profams. Na, aš manau, esu profas. Gerai. Reikia įsikabinti. Wow! Wow! Ne. O, velnės. Aš laikaus. Ola, aš galiu. Mano koja gali. Velnės. Oh! Oh my. Yes. Aš galiu. Ridenk. Tiesiai į subinę. Jo. Ne, aš įveikiau, nes... Nes... aš beveik buvau ten, nu, nebebuvau gyvas, bet vis tiek, manau, galim užskaityti. Pažiūrim, nedėk. Epinis. Gerai, neįdu. Oh. Gerai. Ai, kas čia vyksta? Ne, mano vaikas. O, ne. Kur aš skrendu? Wait for it. Ir kokį man čia laukti? Tiek to. Kągi, ką čia dar galim pažiūrėti? TV BMX Park. Televizorių BMX parkas. Ok. O ne. Gerai, mes galim. Gerai. Važiuok. Ne. Rage quit. Gerai. Kill your boss. Nužudyk savo bosą. Pareik čia, mažas. O ne. Ne. Gerai, vis ar tokim. Skris čia. Mirk. O taip. O, velnės. Na. Mėti nužudžiau bosą. Manau, tame gan ir gerai. Lightsaber throw. Ne. Epic Body Part 3. Pažiūrėkim. Oh shit. Gerai, štai mano širdis. Nagi, širdie, liek. Nagi, tu gali. Oh shit. Yo, bro. Yo, what's up? Gerai, širdis kažkur lekia. Du mėsos gabalai. Kuris laimės? O, ne. O, mes galim. Ne. Taip. Wow. Ne. Tu gali šitie. O.
Gerai. Gerai. Aš tikrai nelauksiu. Tikrai, tikrai. Labai atsiprašau, bet aš tikrai nelauksiu. Man per ilgai užtruks. Just for Climbers. Kodėl nebėra tokių gan gerų, įdomių, sukurtų mapų? Arba gal aš tiesiog nematau. Domino. Pažaiskim domino. Kodėl man tai nepatiks? O ne. O ne. O. Kas čia vyksta? O. Gerai. O ne. Gerai, palaukim, pakol kas nors nutiks. Rieda maži kamuoliukai. Jie rieda. Jie grauna dalykus. Okei. Okay. O ne, čia minus. O ne. O ne. Ai, tu sau. Bet aš gyvas? Taip, aš gyvas. Puiku. Ne, gal grįžtume prie play. Aš manau, bus čia žymiai įdomiau. Ir galime pažaisti. Pažaisti limbo. Tai toks kaip žaidimas, kurį galim nusipirkti per Steam arba panašiai. Ir tiesiog. Au. Ne, reikia restartuoti. Sakyk, galim kažkaip nusipirkti, bet čia tiesiog. Happy Wheels versija. Ir vėl mano šikna kenčia. Kodėl tu šikna mano kenti? O, gerai. Ne, man lūžo pėda. Kaip paklausai mano? O ne. O ne. What the fuck, kur jis nuskrido? Nagi. Gerai, aš galiu. Gerai. Gerai, nesupratau, kas čia buvo. Oh boy. Gerai, aš pradėjau bijoti varų. Gerai, viskas gerai. Aš manau, man čia reikia būti lėtesniam. Čia buvo rankos. Jau atsigandau. Na, nebuvo taip sunku. Gal pabandykime pereiti ir limbo 2? Na kągi. Tas pats kūrėjas. Važiuojame. Šokti. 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 Oi, gerai. Bandykime dar kartą. Nagi, tu gali. Šok. Taip. Ne, tik ne varai. Tik. Ne, aš gyvas. Nice. Au. Aš kažkaip nesinoriu matyti, ten per daug tamsu. Okei. Okei, nes pagal kažkaip buvo. O, dieve mano. Okei. Nagi, įdėk. Taip, pabiški. Nagi. Neturiu visos dienos. Gerai. Gal neverta skubėti. O ne. Ne, aš gyvas. Ne, manau, jisai man biškiai per sunkus lygis. Atsiprašau, kad taip dažnai aš keičiu lygis, bet tiesiog. Aš iškart matau, kad man tas lygis nepatiks. Downhill. Pabandom. O. Okei. Okay. Nagi, važiuojam pasivažiuoti, sunelį. O taip. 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 Ne. Ne. Aš bent jau gyvas. O, what the f... Sunelį! No! No! O, gerai, pabandom šaujo. Gerai. Mes galim. Oh shit. Nagi, nu, kodėl tu neužšokai? Kodėl? Prašau, ne. Ne.
Gal mano širdis perės? Nagi, širdie, tu gali. Taip, taip, tu gali. Ne, tu negali. Gerai. Gerai, mes galim. Mes galim. Važiuojam. What the hell? Gerai. Aš nesupratau, kas ten buvo. Bet tai buvo negerai. O, čia gan visai jauku. O, taip. O, boy. Galiu, aš galiu, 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 galiu. O. What? Va. Pagaliau. Pagaliau. Na, jis nebuvo gal toks sunkus. Laboratorija vienas. Pasirinkime tėvą ar sūnų. Kągi, galim pabandyti pereiti. Okay. Ne, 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 ne. Gerai. Sunerį, tu tik nesijaudink. Viskas bus super. Atsiprašau. Okay, bet bent jau sunus išgyveno. O ne, o ne, tik ne tai. Tik ne, tik ne. Gerai. Nagi, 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 greičiau, greičiau. Prašau, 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 greičiau. Nagi, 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 nagi. Aš matau, matau jį. O. Ne, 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 ne. O, minus, minus. Oh, shit. O, boy. O, ne, mano koja. Šina širdis buvo. Ne, kur tu pabėgai? Ne, ne. Grįšiu atgal. Grįšiu atgal. Oh. Kodėl? Gerai, čia reikia būti pasirodo labai greitam. Nagi, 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 nagi. Taip, taip, taip. Nagi. Skubam, skubam. Okay. Ne, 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 ne. O, mane tai biškai pagreitino. Damn it. Oh, shit. Okay, šį kartą spėjau. Yes. Yes. Na, reikėjo tiesiog, manau, gerai paskubėti. Gal dar spėsim vieną sužais lygį, nes jau kaip 13 minučių filmuojam. Okay, okay. Ką čia galėtume pažaisti? Dead Rocks. Dread Rocks. Atsiprašau. Press Space. Okay. Oh boy. Ne, mums reikia į čia. Nagi. Nagi, tu gali. Taip. Atsargiai. Atsargiai. Pamanom iš naujo. Nagi, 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 nagi. Tu gali, taip, ridenkis, ridenkis. Išties rankas. Ir... panašiai, panašiai. Beveik, beveik. Nagi. Taip, tu gali, ridenkis, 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 taip. Bus gerai taip. Oh boy. Aš nesuprantu, kaip per šitą lygį. Na, geri denkis. Taip. Taip, geras berniukas, geras berniukas. Taip, taip. Ne. Ne. A, supratau, reikia užkabinti tą virvę. Na, geri denkis. Taip. O, super. Super. Oh, ne. O, ne, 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 ne. Okay. Manau, šitas žaidimas biškai per daug kraujo turi. Nagi, tu...
Gerai, viskas gerai, gerai. Taip. Taip, super. Palauk, aš pradžių ten buvau. Kodėl aš ten nejau? Pasirodo, aš pačioj pradžioj buvau nukritęs gerai. Nagi, nagi, tu gali. Taip, reikia užsikabinti man už pačio galo. O, panašiai, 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 panašiai. O, taip, gražiai nusileisk. Ne, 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 ne. Gerai. Gražiai leiskis, taip. Super, super. Gerai, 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 gerai. Kabinkis, kabinkis, kabinkis. Kabinkis. Po galais. Atsiprašau, žiūrovai, kad jūs turite žiūrėti, kaip aš feilinu. Ko tu po galais nesikabinai? Taip, gerai. Dar trys bandymai po šito. Ok. Gerai, tiesiog man reikia pasileisti. Tiesiog reikia klausyti nurodymų. Tiesiog nieko nedaryti. Taip tikrai. Na kągi, manau paskutinis kartas bus. Ok, pasileisk. Laikykis, laikykis, laikykis. Čiuožk gražiai nuo kalvos. Kodėl? Ne, aš dar kartą pakartosiu, nes manau man beveik buvo pavykę. Čiuožk nuo kalvos, taip, šaunuolis. Šaunuo, paleisk akmenį. Taip. Taip, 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 taip. Nenu, po velnių. Po velnių. Au, nors TNT nesprogo, bet vis tiek aš nebegyvas. Ir jisai sprogo. Gerai, na kągi, dėkui, kad žiūrėjote. Laikinkite, jeigu norite, komentuokite. Man labiau patiktų, kad jūs komentuotate, nes aš pamanysiu atsakyti jūsų visus klausimus ir patarimus gal, nežinau, tiesiog. Na ir kągi, su jumis buvo Easy ir dėkui, kad žiūrėjote, laukite trečios dalies. Iki.